Na, ne pirmas kartas mano, reiškia, darbo praktikai, kada aš atvykstu viduryje sezono ir tai yra tikrai nelengva kiekvienam treneriui. Man šiek tiek palengvino tai, kad aš žaidėjus gerai žinau ir kad aš stebėjau LKL lygos rungtynes. Noriu pabrėžti, kad LKL yra tikrai sustiprėjus per kelis pastaruosius metus. Tai yra solidi lyga su solidžiu, moderniu krepšiniu. Ir įdomu yra žiūrėti, įdomu yra žaisti. Ir tas galbūt šiek tiek palengvino mano atėjimą į komandą, bet viso labo buvo porą treniruočių, per kurias kalnų nuversti turi paprasčiausiai nepajėgus. Nebereiklo komanda ruošiasi čempionatui sezonui 1,5 mėnesio, kaip minimum. Taip kad, aišku, labai smagu, kad laimėjom. Labai noriu padėkoti fanams, kurie palaikė mums šiandieną ir mums tas yra labai reikalinga, kad jie vėl patikėtų komandą, kad ateitų sirgti, nes jų palaikymas mes galų galiai ir žaidžiam dėl jų. Tai didelis ačiū. Apie patį žaidimą galiu pasakyti, kad mes pradėjom labai nervingai tos rungtynes. Žaidėjai buvo labai įsitempę, labai norėjo turbūt viską padaryti gerai, teisingai, taip kaip mes bandėm per porą treniruočių ką pakeisti. Ir turbūt tai jas kausti, nes mes prametėm tokių gerų metimų ir jų buvo labai daug, koks turbūt nemažiau 10. Gynybai taip pat buvo daug nesusiklausimo. Mes praleidom nemažai taškų, ypatingai pirmoji pusėj. Tačiau šiek tiek pavyko išlaisinti žaidimą po didžiosios pertraukos. Ir kada komanda bėga, kada kamuolys juda, puolimas žymiai išlaisvėja. Mes turime gerų krepšininkų ir individualiai stiprių krepšininkų, kurie gali, reiškia, nulemti rungtynių baigti. Norėčiau, kad mes žaistume agresyviau gynyboj ir kad žaistume greičiau puolime. Tai šiandieną prieš mūsų stovi tie du uždaviniai. Kaip greit jos pavyks įvykdyti, aš tikiuosi, kad tai netruks ilgai, kadangi komanda tikrai treniruojasi su dideliu noru ir man yra malonu dalyvauti treniruotėse. Taip, kad noriu palinkėti žaidėjams, būti sveikiems ir kuo greičiau grįžti į pergalių kelią. Na, aš galiu pasakyti, aš nežinau, vienas dalykas, aš nenoriu komentuoti, kas buvo iki manęs, nes tai yra galų galia ir neetiška, žinot, iš trenerio pusės ir aš niekada nekomentuoju, jeigu jūs pastebėjote, aš neduodu nei interviu, nei nieko, aš turiu savo nuomonę, mes galim siauram dragų ir aiteliai taip ir darom ir padiskutuojam ir prie laus bokalo ir prie vyno taurės, bet nespaudai, nes tai yra neetiška ir nekorektiška. O šiaip, vyrai mane sutiko tikrai labai, labai kaip čia įsireišti, na, svetingai. Svetingai netinka šitas žodis, bet aš daugeliu jų pažįstu ir su tais pačiais užsieniečiais esu susitikęs, ir su Lorenzoje susitikęs Latvijoje. Žanis, reiškia, buvo tryautė mano komandai, o rinktinė žaidėja ir šiaip visus lietuvius pažįstu, taip kad mes supratom vienas kitą iš pusę žodžių, o kad nepavyko padaryti tai, ką mes darėm per treniruotes, viso labo dviejas, na, tai yra normalu turbūt, reikia tam laiko. Pasakysiu atvirai, aš nenoriu skubėtis, daryti skubotų kažkokių tai išvadų ir to labiau skubotų sprendimų. Sužaisim kelias rungtynes, nes pamatysim, ar mes, reiškia, pajėgus ar ne, ir tada gal priimsim sprendimą. Turiu aš jokių tokių minčių, galbūt vidui komandos, žinot, padaryti kažkokius pakeitimus, vidui komandos, pabrėžiu. Ir žiūrėsim, jeigu mano idėjos, kaip sakoma, bus įgyvendintos ir jos duos vaisių, tai nematau reikalo. Žinote, aišku, be abejo, taip yra užsitarnaujamas ir yra užsitarnaujamas trenerio pasitikėjimas. Yra tokia visuotinė nuomonė, kad treneris turi duoti jaunam žaidimui, jo žaidėjui žaisti. Nieko jis neturi duoti, treneris niekam neskolingas. Turi jaunas žaidėjas, turi įrodyti, kad jisai yra, reiškia, kaip sakoma, turi užsikovoti. O Lukas per tas dvi treniruotės, kurias aš vedžiau, tai jisai tikrai labai gerai atrodė. Šiandieną radau momentą, kada jį išleisti ir jisai puikiai tai išnaudojo.
O dėl kas liečia minutės, tai jeigu mes žaisim tokį krepšinį, kaip aš norėčiau žaisti, tai mums reikia praplėsti, žinot, tą reiškia žaidėjų skaičių aikštelėje. Nes mes negalim žaisti 5, 6 ar 8 žaidėjais, mums kaip minimum 10 reikės. Ir aš šitą jiems pasakiau per pirmą sutikimą. Be gynybos? Gal taip? Ne, nu pirmą pusę negalim duoti 11 kamuolių. Čia Pukaitė 7 kamuolius poliame pasiema. Vienas žmogus, tai čia mus kaip... Mums labai daug kainavo tas. Labai pradžia, atrodo mes ir keitaliojom gynybos sistemas, išmušt varžovus iš ritmo, bet polimas kaip polimų neturiu net jokio priekaišto įmesti 90, kiek ten vieną tašką išvykoj žaidžiant, geras rezultatas, bet gynyboj, sakau, mes leidom pirmoji pusėje dominuot baudos aikštelį. Daug kamuolių, daug kartojimų, Lietkabelis metė tol, kol įmetė, vadinkim taip. O antroji pusėje pramušė jų metikai. Davėm laisvėmės tiek Lorenzo, tiek Aukštikalniui, tiek Adui ir jie baudė mūsų už tas klaidas gynybai. Ir tarkim tas pats Trevonas Jūzas, kuris šiaip gerai atrodo poliume labai, bet gynybai visiškai grybavo, absoliučiai. Daug klaidų. Manau, kad šiandieną gal, vadinkim taip, mums neįsijungia, kaip matėt, ieškojau pirmo numerio be jo. Tiek Arturą Ausį įstatėm pirmo, tiek teko jungti jaunai mūsų žaidėją Šarūną taip. Nes atvirai šiandien Tomas Galeckas pasimetęs išėjo, jam išėjus tikrai komanda sustodavo ir manau, kad Trevonui gavosi per didelis krūvis, vadinkim taip, nes mes labai akcentavom, kad jis turi agresyviai žaisti, jis tą ir darė, vadinkim polimo prasme, bet gynybai jau gaunasi pasisaugojimas, pasitaupimas, tai mums neišėjo į naudą. Ypač pačioje rungtynių pradžioje buvo labai labai ryšku, vėliau irgi net kovoti kamuoliai po savo krepšių, kai žovai puola, taip. Labai dar polime rinko Lietkabelis. Atitvėrimas, labai paprasta, mes ką Rūbinį užakcentavom, gal reikia to noro didesnio, nes vėlgi atitvėrimas nuo mažų dienų treneriai visi mokina, kad pirmą pastatyk kūną, neikant to kamulio ir taip toliau. Tai manau, kad čia didžiausia mūsų problema, vėlgi, žiūrint, baigiam su kamuliais, laimėjom kamulius, vadinkim, vienu polime paėmė daugiau negu mes irgi agresyviai lipom, bet čia yra ilga bėda šitos komandos mūsų. Tai mes ją turim taisyti ir turim ieškoti žmogaus, kuris tos kamulius mums baudos aikšteliai turi rinkti, nes dabar mes tokio žmogaus neturim. Tai Ryanas Andersonas supranta, kad kol kas nepateisina rimčių? Ne, jisai turi bandomą į laikotarpį ir jeigu žiūrint į polimą, jis gali išplės polimą, bet mes įėmėm ne polimui, mes ėmėm tam, kaip ir nuo pat pradžių kalbėjom, mes ieškom žmogaus, kuris mums imtų kamulius. O nežinau, ar jis Vokietijoje buvo gavęs traumą, ar tai atsiliepė, nu neturim mes iš jo tos naudos kokios tikėjimės. Ne, gal deriniai buvo beveik visi tie patys, gal buvo šiek tiek sukeisti vietom ir taip toliau pavadinimais, bet labai greitai žaidė krepšinį. Iš tikrųjų labai greitą krepšinį žaidė, praktiškai žaidė, vadinkim, tos paprastus derinius ir tiesiog trenis Būtautas matėsi, kad labai ieškojo mūsų klaidos gynybų. Mes jeigu padarom vieną klaidą, jisai bando lygiai tą patį daryti ir va čia blogiausia, kad mes ant tos pačios klaidos pasimaudom 2 ar 3 kartus, vadinkim, kažkokio tai derinio, to trumpo derinio tokio. Tai va, nuskaitimo žaidimo buvo mūsų problema, mes negalėjom pirmą kartą praleidę taškus iš kažkokios situacijos, antrą kartą ištaisyti to. Gaudausi, kad lipam ant to pačio greblio. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.